Labadiena, Mindaugas Šeplikas, esu Dvarakos bityne, turime gruodžio pradžią. Šiais metais labai gerą žiemą, laikosi apie -5 dieną, truputėlį sniego ir bitės gerai žiemoja tokioj oro temperatūroje. Vat atėjau patikrinti aviliukų, ateinu kas mėnesį patikrinti, pravaryti lakas, pažiūrėti ar visos šeimos dar gyvos, kad stebėti, kokia yra situacija. Ir gal nebūčiau netgi ir filmavęs šiandieną, bet tokį labai įdomų momentą suradau ir noriu jums parodyti. Atėjau ir vat, kažkas vaikšto ant avilių. Greičiausiai, kad tai yra kiaunė, kaip suprantu. Vat, kažkur tai vat, ant avilių buvo užlipta ir ne ant vieno, vat, ant kelių ir matyt bandyta į tuos avilius kažkaip patekti. Vat, labai įdomu, letenėlės visur. Ir dar toks momentas įdomus, kad apeita visi aviliai. Vat einu dabar ir matau pėdsakus ir reiškiasi patikrinti yra visi aviliai. Užeita, va, prie kiekvieno avilio užeita. Va, žiūrėkit, matot pėdutės. Pėdutės. Prie kiekvieno avilio užeita ir patikrinta prie lakų. Matyt, bandyta kažkaip įlysti į tos avilius, nes čia pirmais metais, kai pastačiau šitus avilius be tinklų, tai pradraskė. Tai uždėjau tinklus ir baigėsi draskimas. Vat, einam žiūrėti toliau, va, žiūrėkit pėdutės ir va, vėl. Ir kiekvienas taip avilys, įsivaizduočiau, 16 avilių ir prie kiekvieno avilio, nu gal ne prie kiekvieno, vat, žiūriu dabar vat vienas, šitas va nepatikrintas. Šito netikrino. Einam žiūrėti toliau. Vat, va čia irgi neblogai patikrinta. Matau, bet nieko. Avilį visiškai nieko. Va, buvau užlipta netgi ant avilio, vaikščiota aviliu. Aha, va čia vat, čia jau kažkas buvo daryta rimčiau, matau. Buvo vat, netgi matau kastas sniegas. Reiškiasi, bandė prasikasti. Turbūt ir nieko nepavyko. Taip avilys, na kaip ir viskas tvarkoj. Visas veikas, jo tinklas veikia geriau. Gerai. Mat ateinu, pasižiūriu, pradarau laką, pradarau. Jeigu yra ten bitučių iškrapštova, 3 bitutės. Ir vėl palieku, va tai va per vieną bitę, kad nei pelės nepralystų, nei kažkas kitas. Tai kad vat, viena bitutė pralystų ir viskas. Vat. Tai bitės žiemoja gerai. Galim nueiti dar pasižiūrėti, kaip jos ten atrodo. Šiaip įdomu, nes šiais metais darau naują žiemojimo būdą. Va irgi visur. Na, beveik visi aviliukai buvo patikrinti. Reiškia, turim sargą. Turim sargą, kuris saugo mūsų biteles. Tikiuosi, nedrumščia jų. Vat ir šiais metais darau tokį naują, reiškia, žiemojimo būdą. Va, kaip gražiai atrodo žiema pas mus. Žiemojimo būdą, tai va parodysim paskutinio aviliuko. Va, matosi, žiūrėkit, netgi truputėlį ir sniegas ištirpęs, va, kur bitės žiemoja. Reiškiasi, avilys kvėpuoja nendrinis. Ir va, atėjau pasižiūrėti, ar visos šeimos. Va, kaip gerai. Va, žiūrėkit, pakeli dangtį. Ir va, bitelės. Bitelės žiemoja. Va, visur. Nu, čia didelė stipri šeima gavosi iš 2 spiečių. Ant 4 remukų žiemoja. Ir va, kaip gerai, ateini pasižiūri, pakeli ir tu matai bites. Matai jos sausos bitės ar šlapios. Jeigu šlapios, reiškia per daug drėgmės. Jeigu sausos, reiškia ventiliacija vyksta, viskas gerai. Va, ir jo šitaip juda ir šildosi. Dabar yra -5 lauke. Va, ir gali matyti, kur yra kamuolys. Nu, dėl įdomumo dar galim dar į vieną nueiti pasižiūrėti.
Aš jau visas pažiūrėjau, dar jum parodysiu. Va taip tyliai atidarai ir matai, va bitelės čia, priekį susimetusios, va izoliatorių apima, viskas tvarkoje. Ir va drėgmė išeina, va matosi truputėlį stogas drėksta. Reiškia, drėgmė išeidinėja. Va pro nendrės. Va reiškia, viskas yra gerai. Ir bitė sausos, visur sausa, jokio pelėsio, nieko nėra. Visiškai sausa kol kas. Tai va, tai tokios žinios. Čia pas mus iš Dvarakos žemių, bitutė žiemoja. Tikiuosi, šitas būdas labai pasiteisins ir mes jį praktikuosime toliau. Tai va, tai ačiū Jums už dėmesį ir iki.